Pamokos tema – kasdienybės veiksmažodžių formų naudojimas esamuoju ir būtuoju laikais. Daily routine in present and past tenses. Šios dienos pamokoje išmoksime teisingai vartoti veiksmažodžių formas, kalbant apie dabarties ir praeities veiksmus. The objective of the lesson – you will be able to use the verbs describing present and past actions.